Sveiki, draugai, bičiuliai. Nu, šitą vaizdo įrašą labai noriu visų paprašyti persiųsti Kauno merui Visvaldui Matijošaičiui ir paaiškinsiu, kodėl prašau. Na, ką tik žiūrėjau vyriausių rinkimų komisijos posėdį apie tai dėl Tapino, kurisai padarė, mano nuomonę, pritariu VRK komisijos išvadai, rinkiminę kampaniją nukreiptą prieš Visvaldą Matijošaitį, dabartinį Kauno merą ir tuo metu buvusi Kauno merą, tiesiog su tikslu jį išstumti, nu ir kišti kokius nors Laisvės partijos ar daugiau kokios nors rudnosiukų ar šikninių kažkokią partiją, kurie neš tokią ideologiją ir kad kauniečiai irgi vaikščiotų su vaivorykštiniais šalikais, jį norėtų. Tai iš esmės būtinai persiuskit šitą vaizdo įrašą Kauno merui Visvaldui Matijošaičiui. Ir dabar paaiškinsiu, kodėl aš prašau šitą dalyką padaryti. Taigi peržiūrėjau vyriausios rinkimų komisijos posėdį ir kokie ten vyko dalykai. Nu, tarp asmen, nesąmonės vyksta. Ir Tapinui galima viskas. Tai išsivaizduokit, dabar va tokia situacija. Žiūriu posėdį. Vyriausia rinkimų komisija susirenka, nubalsuoja ir sako, jo, čia žinokit posėdis, taip ir taip, čia buvo, ten daug kas pateikė prašymus, kad per mažai informacijos susipažinti su išvadom ir, žodžiu, prašo posėdį atidėti. Ir vyriausia rinkimų komisija posėdį atideda, nubalsuoja, visi nubalsuoja, kad posėdį atidedam po naujų metų. Tačiau į areną žengia teisingasis, nebaudžiamasis Andrius Tapinas ir jisai kągi pasako. Jisai sako, tai aš noriu pasisakyti, nes kitą posėdį negalėsiu dalyvauti, tai aš noriu pasisakyti. Vyriausios rinkimų komisijos, dar kartą pasakysiu, posėdis baigtas, viskas, nubalsavo, baigiam posėdį, skirstomės dar iš kitų salėje atsiprašė, sako, atsiprašomės jūsų, kad čia taip ir taip, kad posėdžio nebus. Ir Tapinas sako, ne, aš noriu pakalbėti. Ir Tapinas sako, aš kalbėsiu Laisvės TV vardu. Nu, žinokit, aš vat užeinu Laisvės TV. O dabar tuoj va užeisiu. Laisvės TV rekvizitai. Ir pagal Laisvės TV rekvizitus vadovas yra Gabija Milašiūtė, direktorė. Bet Tapinas sako, aš kalbėsiu Laisvės TV vardu. Tai dabar klausimas, ar Tapinas pateikė kažkokį įgaliojimą, nors pabrėžiu, posėdis pasibaigęs, viskas, jau nėra ką kalbėti, posėdžio nebėra, bet jisai sako, vis tiek aš kalbėsiu Laisvės TV vardu. Ar jis pateikė įgaliojimą kažkokį iš Laisvės TV, kad jisai gali kalbėti Laisvės TV vardu? Ar Laisvės TV žino, kad Tapinas kalbės jų vardu, jeigu nėra įgaliojimo? Nes apie įgaliojimą nebuvo kalbos, nes jis ir kodėl aš sprendžiu, kad tokio įgaliojimo nėra, ar jis nebuvo pateiktas, nes jis tik dabar sako, aš Tapinas kalbėsiu Laisvės TV vardu. Ir posėdėje, kuris baigėsi. Ir tada Tapinas išsako argumentus, visi velės į diskusiją, tada Tapinas kalbėdamas jisai pasako, kad nu, čia reikia atskirti, yra Andrius Tapinas ir yra Laisvės TV, tai ką jis atstovauja neaišku ir posėdis yra pasibaigęs. Tai visa tai, ką kalbėjo, ką šnekėjo, tai norit pasakyti, dar buvo VRK, norit pasakyti, kad dar buvo ir protokoluojama visas šitas reikalas. Tai posėdisgi pasibaigė. Vėliau jau Tapinui pasisakius, ten kai kurie komisijos nariai irgi atsakinėja kažką, tai pirmininkė berods sako, tai taip visa tai, kad čia jūs pasakėt, bus atsižvelgta. Tai kokiu būdu bus atsižvelgta, nes posėdis nevyko, posėdis pasibaigęs, protokolas rašomas negalėjo būti ir sako, mes atsižvelgsim. Tai aš noriu, kad persiustumėt šitą vaizdo įrašą, va, ką dabar išdėščiau Visvaldui Matijošaičiui, kad jisai kreiptųsi informuoto apie savo teisininkus, kurie vis dėlto rašė šitą kreipimąsi. Ir visą šitą Tapino kalbą, nu, išmestų galų gale, galima gi parašyti net ir skundą pačiai vyriausiai rinkimų komisijai, kad buvo kalbama su kažkokiu Andriumi iš gatvės, kuris kažkada pasiskelbė Laisvės TV kūrėjų. Ir kas ten vyko iš vis, kas šiandien po galais vyko.
Kažkokia tai nesąmonė. Tai aš manau, Visvaldo Matijošaičio teisininkai turėtų atsižvelgti šitoj vietoj ir tokias nesąmonės neturi tęstis. Jeigu Andrius Tapinas kitą posėdį negali, tai yra Andriaus Tapino problemos. Ir šitoj vietoj, aš manyčiau, vyriausiai rinkimų komisijai neturėtų skaudėti galvos. Galų gale yra direktorė Gabija Milašiūtė, kuri ir gali atstovauti Laisvės TV sekančiam posėdį, bet ne pats Andrius Tapinas, jeigu jis neturi įgaliojimų. Ir tai, ką šiandien kalbėjo Andrius Tapinas, atsižvelgta VRK posėdį, negali būti. Na, o aš šiuo tarpu dar atliksiu vieną, žinokite, darbą noriu padaryti. Vakar išsiunčiau 3 skundus vyriausiai rinkimų komisijai. Prie kiekvieno laiško paprašiau, kad patvirtintų jo gavo, bet žinokite, tokio patvirtinimo aš negavau. Todėl skambinsiu dabar Janinai Latvienai, yra politinių partijų ir politinių kampanijų finansavimo kontrolės skyriaus vedėja, su kuria mes ir pradėjom bendrauti. Nu ir aš tada pabandysiu su ja pasikalbėti. Pažiūrėsim, ar ji darbe dabar, paskambinsiu į darbo telefoną jos. Ir tada su ja pasikalbėsiu, kodėl, ar jie čia tos skundus mano gavo, negavo. Ar yra jie darbe? Taigi darbo laikas. 11 valandų. Negaliu. Nėra. Gerai, skambinu į mobilų. Skambinam tada čia. Gal irgi matys numerį, nekels ragelio. Šiuo metu su abonentu nėra galimybės. Labai gerai, išjungti. Išjungta visiškai. Gerai, tada reikia skambinti į vyriausią rinkimų komisiją. Tai pabandau. Ir čia pasižiūrėsim, koks ten yra numeris. Koks yra nuduotas numeris, yra taip. 85239692. Paskambinsim. Čia matė, tuo nedirba. Nu gal atostogauja. Yra ir kontaktai žiniasklaidai. Čia darbo metas, dabar darbo dienagi. Labą dieną. Labą dieną. Skambina toks Antanas Kandrotas, pretendentas į kandidatus, į prezidentus. Klausykit, aš vakar išsiunčiau 3 skundus elektroniniu paštu rinkim@vrk.lt ir negavau jokio patvirtinimo. Prieš tai gaudavau ir ganėtinai... Turėjot ir dabar gauti, nes pas mus yra automatinis atsakiklis užstatytas, kad gaunate. Nu, žinokit, negavau. Jis yra įjungta, žinokit. Žinokit, negavau. O jūs galit patvirtinti, ar gavot? Gavau, telefonu galiu pasakyti, gal gauti registruoti. Gauti registruoti visi 3, taip? Jo, nu tai ten jūsų vienas, tai yra tas pats visiškai vienodas. Nu tai gerai, dar kartą pasvarstysit. Vis tiek neturit ką veikti. Tai pinigus gaunat valdiškus. Tai va, gerai, tai kada ten bus atsakymai? Posėdis buvo vyriausias rinkimų. Kreipkitės į teisę skyrių, aš čia, žinokit, neštyriu. Kaip visada, nieko nežinot. Gerai, ačiū viskas už informaciją, svarbu patvirtinot, kad gavot. Tada man galit ir nesiūsto tai patvirtinimą, man užteks telefonu, kad jūs gavot. Gerai, prašau. Gerai, ačiū, iki. Toj, dabar žinot, ką dar kilo tokia viena mintis. Ogi paskambinsiu, yra žiniasklaidai numeris. Aš paklausinėsiu, kaip čia galėtų jie paaiškinti šitą momentą, kad su Tapinu vyko ta diskusija. Du. To surinksiu.
Vyriausiai rinkimų komisija, laba diena. Labą dieną. Antanas Kandratas skambino, visuomeninis veikėjas, bet to pačiu turiu atstovauti ir Vilniaus televiziją. Sakykit dabar, norėjau paklausti, šiandien vyko posėdis ten dėl Tapino. Ar galėtumėt paaiškinti, kaip čia taip atsitiko, kad komisija užbalsavo, kad posėdis baigtas, tačiau komisija išklausė, vis dėlto leido pasisakyti Tapinui, nors posėdis buvo baigtas ir ten diskusija diskutavo ir vienas iš komisijos narių net pasakė, kad tai, ką pasakė Tapinas, bus atsižvelgta. Tai kokiu būdu bus atsižvelgta ir ar protokolas buvo rašomas ar ne, jeigu posėdis buvo nubalsuota visos komisijos, kad nevyks ir atidedamas. Paaiškinkit, prašau, kaip čia, kas ten įvyko? Na, posėdis dar vyksta ir šiuo metu, kai mes su jumis kalbam, tai jis nėra baigtas. Nu, bet tos klausimas buvo nubalsuota atidėti posėdį, buvo balsavimas. Buvo tvirtinama darbo tvarkė ir visą laiką yra paklausima, ar komisijos nariai pritarė, nepakauti keletos interesuotų šalių prašymai atidėti posėdį, kad galėtų susipažinti su išvados medžiaga. Nu ir nubalsavo, kad jie atidėti tą posėdį. Tačiau jeigu jūs klausėt atidžiai, tai matėte, kad buvo išreikštas prašymas iš vieno dalyvio, konkrečiai pono Andriaus Tapino, kad jis galėtų išsakyti savo poziciją, kadangi kitos savaitės posėdėje, kurį buvo nukeltas tas klausimas, jis dalyvauti negalės. Tai yra normali praktika, komisija jam leido pasisakyti. Čia nėra pažeidimas kažkoks tai ar dar kažkas, nes labai keistai atrodo visas šitas reikalas. Posėdis nevyks, bet Tapinas gali pasisakyti. Ir tai, kur tas pasisakymas užprotokoluotas, ar kaip čia teisiškai? Tai posėdis vyksta, jis yra šiuo metu transliuojamas taip pat tiesiogiai, bet kaip tik tuo metu, kai mes dabar su jumis kalbame, posėdžio protokolai taip pat yra daromi ir žinoma, kad tai bus užprotokoluota VRK posėdžio protokole. Supratau. Dabar ačiū už atsakymą, dar kitas dabar klausimas. Aš vakar pateikiau 3 skundus asmeniškai Vyriausia rinkimų komisijai, negavau patvirtino elektroninių paštų, bet man telefonu patvirtino, kad gavo, o šiandien skambinau bendrų numerių. Norėjau paklausti, kada, sakykit, šitas klausimas bus sprendžiamas dėl mano tų 3 skundų pateiktų, dėl to, kad bankai sutartinai man neatidaro sąskaitos. Man Vyriausia rinkimų komisija 6 nurodė bankus, kuriuose galiu atsidaryti sąskaitas, visi 6 bankai atsisakė atidaryti sąskaitas. Tai kada vyks posėdis šitų klausimų? Pasakykit, prašau. Norėsiu atvykti. Nesu tikra, ir šitie klausimai bus posėdėje, bet jeigu jūs teikiate oficialiai užklausą raštu... Taip, taip, skundas parašytas, pridėti dokumentai. Yra gauti registruoti, komisija atsako įstatymus tvarką, tai yra terminai per 20 darbo dienų. Jūs gausite atsakymą, greičiausiai gausite anksčiau, čia kaip kolegos... Tai rinkimai, o tai ne per 2 dienas turėtų spręsti, nes rinkimai pasibaigs greičiau rinkiminė kampanija, negu jūs atsakysite tos klausimus. Kodėl 20 dienų, tai... Tai jūs pasakėt per 20 dienų, o šį per 2 dienas ten ar per kiek turi greitai svarstyti šitą klausimą? Čia yra maksimalus terminas, galit ir anksčiau ir atsiųsti jums už kokį paaiškinimą. Jeigu atsiųsite tas oficialiai gausite, atsakymas jokios abejonės. Gerai, jūs dabar kaip žiniasklaidos, kaip kontaktas jūsų nurodytas šitas žiniasklaidai, paaiškinkit tokį dalyką, kaip taip gali būti tokia situacija, kad ir kaip jinai gali būti išsprendžiama, kad komerciniai bankai atsisako atidaryti sąskaitą kandidatui ir kandidatas negali pateikti pareiškiminių dokumentų. Kaip šitą situaciją, sakykit, čia? Kaip... Ponas Antanai, jūs siuntėte paklausimus, tai juos bus tikrai atsakyta oficialiai, komisijos poziciją turėsite, gausite ir atsakymai bus pateikti. Supratau, jūs nemanot, kad čia toks bankų savivalė šiokia tokia? Manau, kad bus jums atsakyta taip, kaip yra pagal teisės aktus. Supratau. Gerai, ačiū labai už atsakymus, daugiau klausimų neturiu, geros dienos linkiu. Ir beje, su šventėm atėjusiam ir ateinančiam. Ir mane su gimtajam dar galit pasveikinti, mano šiandien gimtajams. Geros dienos. Tai pasveikinkit. Su gimtadieniu ir nenori pasveikinti. Tai va, nu, kaip matėt, per 20 dienų bandys visais įmanomais būdais numarinuoti visą šitą reikalą, nu, bet aš nepasiduosiu, skusim teismą ir taip toliau, ir taip toliau. Na ką, taigi, ruošiuosi baliui, dar kartą persiuskit Matijošaičiui,
jeigu šitą visą dalyką išsiaiškinsit, mano nuomonė, kai čia pasakoju, kad čia viskas yra gerai, mano nuomonė, čia nieko yra gero ir čia posėdis buvo nubalsuota, kad atidedama šitas klausimas, bet vis tiek Tapinas kalba šitų klausimų. Tai kas čia per nesąmonė, čia durnystė mano nuomonė vyksta ir čia tik tai tiek žinių. Gerai, tai ką, pasimatysime vakare, visų laukiu. Adresą žinot, skelbimas yra, nu, nusimato didelis balius. Nevėluokit, šiaip laikas nuo 4 iki 6, 6 valandą karštas maistas. Pavėluosit, bus atšalęs. Ate.